Ištrauka iš knygos, kur baigėsi sapnai 23 skyriaus. Ir dabar, bene visą laiką tylėjusi Sniego karalienė, pašoko, kelias akimirkas sustingo, po to gracingai, rafinuotai pajudėjo prie praviro lango. Atsirėmusi šlaunimis į palangę, šypsodamasi užsimerkė. Tik jai pradėjus linguoti į taktą, nustebusios moterys suprato, kad girdi iš kieme sustojusio automobilio garsiai sklindančius tango garsus. Bėgantis per asfaltą moteriškų kulniukų kaukšėjimas suteikė jaudinančio žavesio aistringai muzikai. Sniego karalienė atsisuko, teatrališkai iškėlė ranką ir lik aktorė pilnai žiūrovų salei prabilo, giliai liūdnu, kiek sarkastišku balsu. Dievinu skylančio ledo garsą. Stiklas ar du – tai visiškas niekis. Negailėkim tauriųjų gėrimų. Moteris nesusigaudydamos, kaip reaguoti, susižvalgė. Labai keistai skambėjo tariami žodžiai, ne tik dėl turinio, bet ir dėl intonacijos. O Sniego karalienė godžiai nurijo seilę ir užmerkusi akis, sakytum mostelėjus burtų lazdele, kėlėsi į prabangę praeitį. Gyvenimo rūgštelė citrinų gėrimuose, salsvi ir gaivūs arbūzo gabalėliai, krištoliniai indai su braškėmis šokolade, moteris ryškiomis lūpomis, prabangiais apdarais, besišnekučiuojantis vyrai, nepamirštantis damoms rodyti dėmesio. Ir tango, panos, kaip mes šokdavome tango! Ilgesingai skaudus balsas pakilo ir uždainavo taktą. Ta, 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 ta. Atsistojo nutaisiusi pozą, sulenkė kairę ranką, tarsi laikytų ją ant vyro peties. Dešinę pusiau ištiesė ir lengvai žengusi kairę koją į priekį atlošė galvą. Nukreipusi vis dar užmerktų akių žvilgsnį į nematomą galantišką vyriškį, dešinę koją nuslydo į šalį, žengė 2 aistringus žingsnius atgal. Elegantiškai iškryžiavo kairę koją ant dešinės. Prie stalo sėdinti trijulė, išgastingus klausimus žvilgsnius mėtė tai tango mėgėja, tai viena į kitą. Oi, pala, kitas geresnis! Sniego karalienė nušveitė šlepetes į šalį ir komentuodama skrido, sukosi, sulenkta koja raitė seksualius kablius už nugaros. Ji leidosi žemyn, kilo, vėl sukosi, ritmiškai bėgo, piešė apskritimus ant grindų, dėliojo žingsniukus. Dabar jis save matė ne su rausvu nutysusiu chalatu, o vilkinčią juodą prigludusią suknelę, su gilia iškirpte nugaroje, bei aukštų skeltukų priekyje. Ryškiai raudonas kaspinas įsegtas į stilingai sukeltus plaukus, aukštakulniai bateliai ir užburianti tango muzika. Ta, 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 ta. Stambus susuotas muzikantas, virtuoziškai valdęs violončelę. Vyresnis gražuolis, grojantis bandeonu. 2 puikiai instrumentų stygas sureguliavę smuikininkai, linguojantis pagal jautrius garsus. Ir būtinai baltas pianinas. Tararara. Skamba argentinietiškas tango, junkitės, junkitės! Ištiesė nekantrias baltas rankas, ragindama vakaro kompanionės. Moterų lūpose prasvėrė nepatiklios šypsenos, bet akise įsižiebė šelmiškos pasiutusios liepsnelės. O tango karalienė improvizavo toliau. Aukšti krištoliniai sietynai, apvali salė, aplink ją sustatyti staleliai, visur nepastebimai sukasi padavėjai. Iki traškėsio išlygintais baltais marškiniais bei juodomis liemenėmis. Visi iki paskutinio su paslaugiomis juodomis varlytėmis ir draugiškomis šypsenomis veiduose. Vieni lankytojai vogčiomis, o kiti drąsiai žiūri į žavingai judančią porą. Aplodismentai, garsūs aplodismentai! Mistinio ūpo pagautos prie šokio prisijungė visos 3. Tram pam pam pam, param pam pam pam, dainavo kvartetas. Sniego karalienė, grįžusi į prabangius prisiminimus, čiupo kiek apkvaitusią Zitą. Neatsiliko ir Rūta, susiporavusi su Dovilė. Buvo visiškai nesvarbu, kad tik viena iš jų mokėjo šokti.
Jai pakėlus savo gyvenimo paslapties šydą, visos įtemptomis nugaromis, ištiestais pečiais, atloštomis galvomis jautėsi sklendžiančios kaip fėjos. Nekliudė nei kėdės, nei stalas, nei dusinantis kvėpavimas su kosuliais. Visos plodamos savo garsiai juokėsi, spindinčios akis, rausvi skruostai ir garsus balsai. Tokias šias moteris troško matyti gyvenimas. Skaitė Emma Rodwell.